Sveiki, žinau, tikrai pritarsite, kad šiandienės technologijos paįvairina mūsų laisvalaikį. O dar svarbiau, jos suteikia galimybę lengvai bendrauti. Viskas, ko reikia – interneto kamera. Apie jas šiandien ir pakalbėkime. Interneto kameros pastaruoju metu tikrai labai išpopuliarėjo. Daugybė kompiuterinės technikos gamintojų stengiasi nustebinti mus vis naujomis galimybėmis. Taigi, interneto kamerų dabar yra pačių įvairiausių. Standartinė interneto kamera, skirta vaizdui fotografuoti ir filmuoti, dažniausiai yra jungiama prie kompiuterio USB jungtimi. Kompiuterinė kamera leidžia perteikti vaizdą per internetą realiu laiku. Taigi kompiuteris gali veikti kaip vaizdo telefonas ar vaizdo konferencijos stotelė. Prie kompiuterio jungiamų interneto kamerų pasirinkimas tikrai didžiulis. Skiriasi ne tik jų išvaizda, bet ir ypatybės. O naujesniuose monitoriuose, ypač nešiojamųjų kompiuterių, interneto kameros neretai būna įmontuotos, todėl nebereikia papildomai naudoti kamerai prijungti reikalingų jungčių. Štai pavyzdžiui, tokia maža akutė, o galimybių, kaip vėliau pamatysite, suteikia tiek daug. Vaizdo skambučiai – tai bene svarbiausia interneto kamerų paskirtis. Ir be abejo, pagrindinė milžiniško jų populiarumo priežastis. Ypač paplitusi internetinės telefonijos programa yra Skype. Neabejoju, žinote, kad naudojantį Skype galima ne tik rašyti žinutes, siųsti įvairią informaciją, bet ir skambinti. Turėdami interneto kamerą, paskambinę ne tik kalbėsite, bet ir matysite savo pašnekovą, o jis jūs. Taip aš dažnai pasimatau net su labai toli gyvenančiais draugais ir giminaičiais, nei neišėjusi iš namų. Skambinti su vaizdu taip pat leidžia tokios programos kaip Yahoo Messenger, AOL Instant Messenger, Windows Live Messenger, iChat, Meetcam, Filmon ir daugybė kitų. Netgi elektroninio pašto sistemos dabar siūlo bendrauti įvairiau. Pavyzdžiui, viena populiariausio Google Mail. Prisijungsiu prie savo paskyros. Dabar kontaktų sąrašo apačioje reikia spausti parinktis ir šią eilutę. Na, pirmiausia, reikia įdiegti Google Mail vaizdo pokalbius, o tuo tarpu noriu bent paminėti, kad interneto kamerų galimybės mano išvardytomis toli gražu nesibaigia. Pavyzdžiui, kai kurios svetainės naudoja šią technologiją tam, kad sukurtų interneto televizijos programų, per kurias du ar daugiau žmonių gyvai diskutuoja tarpusavį, nors tuo metu yra skirtingose vietose. Net tokie pasaulinio garso tinklapiai, kaip BBC, naudoja interneto kameras profesionalių tiesioginių naujienų laidų vaizdo įrašams. Taip pat vis daugėja svetainių, leidžiančių rasti vaizdo transliacijų pagal įvairius paieškos kriterijus. Tarkim, sužinoti, kuriuose gatvėse yra eismo spūsčių. Populiarūs ir vadinamieji realybės šou, kai internetu nuolat tiesiogiai rodomi tam tikroje vietoje esantis žmonės. O kur dar speciali programinė įranga, padedanti vaizdo srautą naudoti tam tikroms programoms ir žaidimams valdyti? Bet vardyti naujausias vaizdo ypatybės reikėtų ilgai, o Google Mail pokalbiai jau baigti diegti. Štai čia iškart galima įsitikinti, kad viskas veikia ir yra tinkamai nustatyta arba pakeisti parinktis. Matau, kad ir vaizdas, ir garsas geras. Visi numatytieji nustatymai man tinka. Taigi, nieko nepakeitusi, spaudžiu atšaukti. Na ir viskas. Teliko savo kontaktų sąraše pasirinkti asmenį, su kuriuo noriu virtualiai susitikti. Štai taip. Kvietimas jau išsiųstas, vos draugas jį priims ir abu būsime prisijungę prie savo Gmail pašto paskyrų. Galėsime kalbėtis, matydami vienas kitą. Savo interneto kamerą aš dažnai naudoju ir tiesiog kaip fotoaparatą. Taip daryti nuotraukas labai patogu. Ne tik paprasta nusifotografuoti, bet ir nereikia nuotraukų vėliau perkelti į kompiuterį. Jos iškart išsaugomos, kad būtų galima persiųsti ar pakoreguoti. Vienas populiariausių socialinių tinklų internete yra Facebook. Aš irgi čia užsiregistravusi. Įvedu savo elektroninio pašto adresą ir slaptažodį, kad prisijungčiau. Pirmame puslapyje mano draugų paskelbtos naujienos.
Čia pat aš galiu ką nors parašyti, bet pasinaudokime interneto kamerą. Spaudžiu prisegti nuotrauką ir paveiksluoti. Pasirodžius saugumo klausimui, reikia suteikti leidimą svetainei jungtis prie kameros. Kiek paryškinu vaizdą, pasirinkdama vieną iš siūlomų filtrų. Ir spaudžiu fotoaparato simbolį. 3, 2, 1 ir nuotrauka padaryta. Čia pridėsiu kelis žodžius. Dabar tikrai galima pasidalyti šią nuotrauką. Na va, kaip greitai ir paprastai nustebinau draugus. Tokį fotografavimo būdą būtinai išmėginkite ir jūs. Juo labiau, kad dabar vis daugiau įvairių tinklalapių leidžia įkelti vaizdo komentarus. Na, o norėdami nufotografuoti ir išsaugoti nuotrauką kompiuteryje, pirmiausia, turime paleisti savo interneto kameros programą. Dabar suraskime funkciją, skirtą fiksuoti vaizdą. Dažniausiai ji vadinasi Capture. Spustelėkime. Tuomet paprastai reikia nurodyti, ką ketiname daryti – filmuoti ar fotografuoti. Tai gali būti mygtukai Take a Photo, Snap arba tiesiog fotoaparato piktograma. Nufotografavus beliks išsaugoti nuotrauką. Išmokus daryti nuotraukas, nesunku bus ir filmuoti. Tai dar viena labai naudinga interneto kameros ypatybė. Norėdami pradėti vaizdo įrašą kameros programoje, pasirinkime filmavimo mygtuką. Čia spustelėje baigsime filmuoti. Įrašui išsaugoti, rinkitės File ir Save Captured Video As arba Record Video. Tai priklauso nuo naudojamos programos. Nufilmuotus vaizdus galiu parodyti visam pasauliui, pavyzdžiui, įkelti juos į svetainę www.youtube.com. Be to, juk filmuoti galite ne tik save ir ne vien namuose. Tai ypač paprasta, jei turite nešiojamąjį kompiuterį. Įvairūs renginiai, seminarai, paskaitos ar įdomus susitikimai, ką tik sugalvosite, tam filmuoti interneto kamerą ir tiks. Svarbu žinoti, kad kiekvienai kamerai yra pritaikyta speciali programinė įranga, todėl kameros savybių valdymas gali skirtis. Vis dėlto svarbiausios parengtys paprastai yra labai panašios, taigi žvilgterėkime į pagrindinius duomenis. Skiltyje Options galima reguliuoti vaizdo savybės. Šviesumą, kontrasto stiprumą, sutelkimo ir aštrumo lygį. Rodinį galime apversti vertikaliai. Rodyti veidrodžio principu, kai vaizdas atrodo tinkamai, spauskime OK. Štai taip galima pakeisti vaizdo srauto nustatymus. Frame rate – tai kadrų skaičius per sekundę. Taip išreiškiama sparta. Kuo didesniu greičiu keičiasi kadrai, tuo vaizdas vientisesnis, tikroviškesnis. Kad vaizdą suvoktume kaip vientisą, per sekundę turime matyti 20 ar daugiau kadrų, nes tiek akis jau nebesugeba atskirti. O kokybę nurodo spalvų gylis ir vaizdo raiška, angliškai resolution. Šiuo atveju tai output size laukelis. Vaizdo raiška matuojama vaizdo elementais, vadinamais taškais arba pikseliais, nuo kurių priklauso vaizdo lygumas. Tačiau pravartu prisiminti, kad kuo didesnė sparta ir geba, tuo daugiau informacijos saugomo kompiuteryje ir turės būti siunčiama internetu. Vadinasi, aukšto kokybę vaizdo transliacijoms verta rinktis tik turint greitą interneto ryšį. Tikiuosi ir jūs išmėginsite interneto kameros pranašumus ir vaizdo fotografavimą, filmavimą ir nebrangius tiesioginius realaus laiko pokalbius. Iki pasimatymo!